vaikams, kad žygiuotų, o pats pasiimk savo lazdą, ištiesęs ranką virš jūros. Jie perskirk, kad izraelitai galėtų sausumą žengti į jūrą. Tačiau aš užkietinsiu egiptiečių širdį, kad jie iš paskos juos vykusi. Todėl faraono ir visos jo kariuomenės, karo vežimų bei raitininkų likimu aš įgysiu savo šlovę. Egiptiečiai turės pripažinti, jog aš esu viešpats. Kuomet faraono, jo karo vežimų bei raitininkų likimu įgysiu savo šlovę. Tada Dievo angelas, žengęs izraelitų rikiuotės priekyje, perėjo į rikiuotės galą. Taip pat ir debesies stulpas iš priekio nusikėlė į galą. Jisai atsidūrė egiptiečių ir izraelitų rikiuočių tarpe. Čia buvo debesis ir tamsuma, ir žaibai apšvietė naktį. Todėl vieni prie kitų per ištisą naktį nepriartėjo. Mozė ištiesė ranką virš jūros, ir viešpats per ištisą naktį jas nugrimzdino stipriu rytų vėju. Jūra nuseko, vanduo prasiskyrė. Izraelitai žygiavo per jūrą sausumą. Tuo tarpu jų dešinėje ir kairėje stovėjo vanduo lyg siena. Egiptiečiai puolė jų vytis. Visi faraono žirgai, karo vežimai bei raitininkai paskui juos patraukė į jūrą. Atėjus ryto sargybos metui, viešpats iš ugnies ir debesies stulpo pažvelgė į egiptiečių rikiuotę ir sukėlė joje sumišimą. Jis ėmė kliudyti vežimų tekiniams ir tie vos bejudėjo. Egiptiečiai pradėjo sakyti, reikia mums bėgti nuo Izraelio, nes viešpats jiems padeda kovoje prieš Egiptą. Tada viešpats paliepė Mozę. Išties savo ranką virš jūros, kad vanduo susilietų ir egiptiečius, jų vežimus bei raitininkus užlietų. Mozė ištiesė ranką virš jūros ir švintant vanduo vėl suplūdo į senąją vietą, užliedamas bėgančius egiptiečius. Šitai viešpats suvarė egiptiečius į jūros gelmę. Vanduo sugrįžo atgal ir aptvindė vežimus bei raitininkus. Visą faraono kariuomenę, įžengusią paskui izraelitus į jūrą. Ne vieno iš jų neišliko. O izraelitai sausumą perėjo jūrą. Tuo tarpu jų dešinėje ir kairėje stovėjo vanduo lyg siena. Šitai tą dieną viešpats išgelbėjo Izraelį iš egiptiečių rankos. Izraelis matė egiptiečius negyvus gulint ant kranto. Išvydusi, jog viešpats parodė prieš egiptiečius savo rankos galybę, Izraelio tauta ėmė viešpaties bijotis. Jie pradėjo tikėti viešpačiu ir jo tarnu Moze. Tuomet Mozė su izraelitais